Taigi, dabar turime situaciją, kai kas kiaulaitė sėja gėlytės, meškiukas jas osto, iš trečio karto suvalgo. Taip, čia buvo jo valgymas. Taip. Kad gėlytės iš pradžių skaičiuoja, kiek kartų pavosti ir tik tada suvalgo iš trečio karto. Dar padarom tokį šposą, kad meškutis atsimintų, kurias gėlytės jis yra pavostęs. Būtent sąrašą gėlyčių, kurias jis jau priejo ir pavosti. Ir su jom dar ką nors įdomaus, kaip nors jas keičiam. Pabandoma. Tam pradžiai verta nueiti į jau šiek tiek minėtą KTU objektinio programavimo alternatyvos svetainę ir joje susirasti kažkurią paskaitą apie taip, apie sąrašus ir masyvus. Štai aš jau pasisiuntęs. Taip, pažiūrim. Gal nuo pradžių reikėtų žiūrėti, o ne nuo pabaigos. Taip, čia yra paimtos, reiškia, kažkurio pasaulio universiteto paskaitos ir jas leidžiama naudoti kitiems, išversta į lietuvių kalbą. Sąrašai, o čia nieko nerodo, arba kažkaip nesimato pas mane. Taip. Sąrašai atrodo maždaug taip. Parašai, kad tai bus sąrašas. Ir jį sukuri kol kas tuščia. Ir čia toks yra specifinis sąrašo, toks turintis masyvo savybių. Faktiškai visi sąrašai turi masyvo savybių, nes juose objektai išdėstyti iš eilės. Ir tie sąrašai štai turi tokias įvairias funkcijas. Pavyzdžiui, dydis gražina, kiek sąrašiai yra elementų. Pradžiai nulis. Tuomet galima į sąrašus pridėti įvairiausių dalykų. Dar įdomus dalykas tas, kad nereikia iš anksto nurodyti, kokio tipo duomenys bus sąraše. Tai yra, jame galės būti iš tikrųjų skirtingo tipo duomenys. Bet kol kas tai nesvarbu. Tai čia prideda tris teksto eilutės ir matom, kad padidėjo. Dabar galima gauti pagal indeksą, pagal numerį, kiekvieną tą objektą pasiekti. Taip, gražina pirmoji. Arba nuliniai vietoj, nes nuo nulio skaičiuoja esantį elementą. 2 bus paskutinis, tai gal neišverstas, čia reikėtų dar S raidelės parašyti. Ir index of, čia irgi neužmiršta išversti. Apelsinasgi turėtų būti. Gražina 1. Čia galima netgi pasižymėti, kad čia buvo nulinė vieta indekso. Čia pirma, čia antra. O dydis 3. Taip. Taip pat ir galima gauti visų, reiškia, veikėjai įvairūs, kurie yra mūsų tam pasaulyje, jie irgi tvarkomi sąrašais. Pavyzdžiui, čia gauna visus sliekus esančius pasaulyje. Mes galim pritaikyti šitą idėją panašiai. Štai taip ir padarysim. Tik mes biškai paprasčiau viską parašysime. Taip, kad kiaulaitė, kai jau tų gėlyčių yra, tarkim, bent 10, daugiau jų nebedėliotų, kad nebūtų jų tiek be proto. Taip, kur jinai tą gėlytę deda? Taip, čia. Vault get objects ir size. Taip, vault, tai mes žinom, kad galim parašyti get world ir turėsim jau tą pasaulį. Get objects. Mums reikės kokių? Mums reikės gėlyčių. Gėlytė. Ir čia bus list visai ne. Ne. Nesliekai. Tiesiog gėlytės. Ir čia tada irgi prašom gėlytės. Ir gausim jų kiekį. Iš tikrųjų galima būtų dar paprasčiau. Vietoj šito gėlytės. Neaišku, kaip kam paprasčiau, bet galima bet kuriuo atveju taip daryti. Vietoj šito gėlytės iš karto įrašyti visą šitą litaniją. Nes jinai ką, jinai ir duoda. Būtent pasaulyje esančių gėlyčių sąrašą. Ir tada mes žinosim, kiek jų yra. Ir galim pasakyti. Jeigu
Iš karto čia, irgi, kad mažiau būtų tarpinių kintamųjų, padarysim. Jeigu jų yra mažiau negu 10, tai tuomet pridėk naują. Oi. Štai taip. Netgi naują gėlytę būtų galima pridėti štai tokiu būdu. Štai. Tik kabletaškio vėlgi čia nereikia. Taip, sukuria gėlytę ir ją įdeda į XY vietą. Pabandom, ar kažkas pasikeis. Oi. Reikia, net reset neužteks. Reikia per naują sukompiliuoti. Ko jis taip ilgai susimastė? Kompiuterį, kompiuterį, buvo geras. O. Aha. Kompiliuoti jis nesugeba, nes rado klaidą. Rašo, cannot find symbol class list. Sako, nežinau, kas yra tas list. Einam pasikonsultuoti. Čia kažkur buvo pasakyta, kad tam, kad galėtų naudoti list, reikia. Taip. Taip. Štai šitoj skaidriai. Aštuntoj skaidriai. Yra pasakyta, tam, kad galėtum naudoti list, reikia prieš tai nurodyti, kad Java šią savybę, kaip sakant, importuotų, leistų naudoti. Gerai, taip ir padarom. Ten, kur pasiruošia visokius, reiškia, funkcijų rinkinius, arba modulius dar vadinamus, ar paketus, mes pasiruošėm ir list paketą. Na, pabandom dabar. Kompiliuojam. Pavyko, atrodo. Taip. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nu va, dabar ir daugiau nebedėlioja. Kol nesuvalgys kitų gėlyčių, tol naujos neatsiras. Kai jau suvalgė, kitas kitoj vietoj atsirado. Puiku. Gerai. Dabar dar padarysim, kad mūsų brandukui užuodus gėlytę, jis įsidėmėtų tas gėlytes, kurias užuodė. Ir kažką specifiškai jos darys. Na, pažiūrim. Jame jau yra automatiškai buvo, reiškia, importuota sąrašo ir dar to masyvinio sąrašo galimybės. Taip, padarom jam private tebūnie list mano gėlytės. Taip, tos gėlytės, kurias jis bus pauostęs. Ir čia mano gėlytės. Pažiūrim kokį nors pavyzdį. Jeigu tokį rasim, buvo ten ketvirtoji skaidriai. Tiesiog naujas sąrašas masyvos stiliaus. Mano gėlytės lygu new array list. Kol kas jis tuščias. Dabar ten, kur mes tas gėlytės aptinkame. Kai aptinkame, ją pridedam į sąrašą. Taip. Mano gėlytės taškas add. Labai gera funkcija. Add. Nu ir kas čia? Gėlyt. Tik ką daryt, kad tos pačios nepridėt du kartus, galima parašyti kažkaip patikrinti, ar ta gėlytė jau kartais nėra sąraše. Ogi pažiūrim kaip. Taip, galim parašyti tiesiog Google'e kur nors Java array list ir pažiūrėsim, kokias savybės jisai randa. Na, čia daug istorijų. Array list. Taip, ir čia sąrašas visko, ką jis sugeba. O, yra funkcija contains. Returns true, jeigu konkretus elementas jau yra sąraše. Labai gerai. Taip. If mano gėlytės contains gėlyt. Tik čia reikėtų atvirkščiai. Jeigu contains, tai reiškia, kad jau yra. O mums reikia, kad jeigu dar nėra, tai prieki padedam šauktuką. Šauktukas reiškia neigimą. Tai jeigu gaus šitas, kad pavyzdžiui dar nėra, jeigu čia gražins false, tai šauktukas iš false pavers į true.
ir gausis, kad bendrai sąlyga yra teisinga. Tuomet, jeigu dar nėra, jis vykdys ir pridės naują gėlytę į sąrašą. Ir paskui, kiekvienu savo veiksmu, iš tos tame sąraše turinčias gėlytės gali kažkaip tai, ką nori su jom daryti. Pavyzdžiui, čia jau reikės nueiti į beveik paskutinę penktos paskaitos skaidrę, 31. Parodyta joje yra, kaip galima paprastai peržinkti visą turimą sąrašą. Toks supaprastintas for sakinys, kuriame nereikia indeksavimo, jis iš eilės ima po vieną objektą. Aš nusikopijuoju. Ir čia, kur vyksta veiksmas, parašysim. For object, tik ne bet kokiam sąraše, o mano gėlyčių. Taip, ir čia jokia ne... Taip. Čia iš eilės jis gaus kaip objektą. Ir paskui prisimenat, mes galim tą objektą sukonkretinti. Tai čia mums bus gėlytė. Galim tiesiog gel parašyti, kaip norim tą kintamąjį. Ir čia irgi nurodyt, kad jis bandytų tą objektą paversti į gėlytę. Gėlytė. Taip. Ir dabar galėsim tai gėlytėj... O, tarp kitko, čia netgi galėtų būti ir aktorius. Nes, pavyzdžiui, mes norėsim, kad tos gėlytės truputį pasisuktų. Tai pasisukt gali bet koks aktorius, nebūtinai gėlytė. Na, mums čia sukonkretinam, kad gal dar kažką specifiško sugalvotume vėliau, tai tebūnie kol kas ta mūsų jau gėlytė. Ir čia parašom gėlytę. Turn, tarkim, minus 3. Jinai truputį pasisuks. Kiekvienu vambato paėjimu. Nu, žiūrim. Kompiliuojam, ar nieko nepridirbom, nei temą. Atrodo, kad sėkmingai. Kompiliuojam. Ir paleidžiam. Taip, matot, jau tos, kurios buvo prieitos gėlytės, jos jau sukasi. Pastoviai sukasi, pastoviai, kol jas suvalgo trečią kartą prieėjęs. Na štai. Taip. Na, jeigu atsiranda, jau beveik neatsiranda, žiūriu, čia gėlyčių ant šono. Nu, nereikia. Ai, nes 10 gėlyčių yra vidury ir daugiau jau tas mūsų paršiukas nesugeba jų padėti. Dar vienas toks momentas. Tenais, kur mes 3 kartų postą gėlytę metam lauk iš sąrašo. Reikėtų ją gal visgi pašalinti ir iš mūsų uostytų gėlyčių sąrašo, nes jisai jau tą gėlytę dingsta iš vaizdo. Pabandom pažiūrėt, kas čia dabar nutikė tam vambatui. Jis turi kažkur sąrašą, va mano gėlytės. Tą sąrašą 2 kartus paspaudžiam, gal parodys. Kaip tai įdomiai atrodo tas sąrašas. Jis turi, va, objektų masyvą. Ir ką jam padaryt galim? Kas bus, jeigu paspausiu inspect? Ai, tas objektų masyvas dar išsiskleidžia ir rodo, kas jame per objektai. Dok čia. Gerai. Taip, aišku, jame yra gėlytės. Kiekvieną galima pažiūrėti, ką jinai turi. Nu, čia nukelsim. Taip, gėlytė buvo jau 3 kartus pavostyta. Tai jau reiškia, kaip ir numirus, nes 3 kartus pavoščius ją tipo suvalgė. Ir matom, kad kai jinai buvo pašalinta iš pasaulio, jinai nebeturi ryšio su pasauliu. Va taip. Kai tuo tarpu kitos gėlytės, kurios dar yra pasaulyje. Nu, ir kur tave parodys? Inspect. Taip. Kitos gėlytės. Dar turi ryšį su pasauliu. O čia jau nebeturi. O čia dar turi. Taip. Nu ir galim dar pažiūrėti, ką mes čia pridirbam. Ogi, mes sukūrėm naują sąrašą. Čia jam nurodėm, kad jis čia prašėm, o čia sukūrėm iš tikrųjų. Nes išskyrėm jam biškį atmintį, reiškia, jau pradinę vietą. Ir tenais, kur aptikdavom gėlytę, patikrindavome, ar jinai dar nėra sąraše, ir ją pridėdavom į sąrašą. Ir čia būtų galima prieš ją iš pasaulio, arba pašalinti, ją dar pašalinti iš mano gėlyčių. Bus remove